Labas rytas, ir vėl šeštadienis. Ir vėl galvoju, ką čia tokio nuveikus, kaip čia pakūrybinus. Tik šį kartą visiškai nenoriu dirbti su vaizdu, todėl dirbsiu su tekstu, dirbsiu su žodžiais. Tai panašu truputį į tokį žaidimą, kai iš raidžių dėliojame žodžius. Ta žaidimą labai mėgdavo žaisti su savo vyresnėlė, net dabar, kai jie atvažiuoja, visada sužaidžiam. Tai šiuo atveju mes dėliosime iš žodžių tekstą. Angliškai tai vadinasi blackout poetry, bet nebūtinai tai turi būti poezija. Kartais susidėlioja kokios haiku stiliaus eilės, kartais ne. Kartais tiesiog gaunasi kokia nors laki frazė, ar mažytė miniatiūra, ar tiesiog kažkokia smaginė sąmonė. Jeigu norisi vaizdo, tai prie to galima pridėti kokią nuotrauką, ar kokio piešinio eskizą ir atsispausdinti ir tokį pasidaryti visai smagų atviruką. Aš tai parodysiu tokią knygutę, Ostino Kleno, gal turite, gal žinote, yra visa serija tų knygučių apie kūrybą, kur jis tai daro, tiesiog skaitydamas tekstą ir uždažydamas, užbraukydamas visą puslapį, palikdamas tik tai kažkokius tai jam reikiamus žodžius. Galima visai juodai užbraukyti, galima štai taip. Ir tai daroma praktiškai pasąmoningai. Dėl to matyt ir vadinasi blackout poetry. Tu eini per tekstą ir išsirenki daug negalvodamas kažkokius tai žodžius, kurie tave užkabino ir po to bandai iš jų kažką sudėlioti. Anglų kalba tai gaunasi lengvai ir smagiai. Lietuvių kalba truputį sunkiau, nes mes turime linksnius ir kai tu dėlioji tuos žodžius, tie linksniai truputėlį tave numuša nuo minties, bet pabandysiu padaryti. Tai vadinasi apropriacija, kai mes pasiimame svetimą kūrinį, jį perdirbame, taip sukurdami jam naują vertę, naujas prasmes ir tai nėra plagiatas. Kuo tekstas yra mažiau literatūriškas, tuo yra daugiau iššūkio, aišku. Bet visai įdomu yra pasiimti ne kažkokios grožinės literatūros tekstą, o tarkim, kokį straipsnį laikraščio ar iš žurnalo. Aš, pavyzdžiui, bandžiau su tekstais iš ūkininko kalendoriaus, irgi visai smagiai gaunasi. Tai va, daug nešnekant, tada sėdu ir pabandau. Tai dabar aš pasiėmiau knygą apie Barborą Radvilaitę, viršelį jos nerodysiu, nes nežinau, kaip čia sutraktuos. Kai dėdi YouTube'ą, gal pažeisi autorinės teisės, tai tiesiog atsiverčiau ir rinksiu iš to teksto žodžius. Aš galėčiau nuskenuoti tą vaizdą arba nufotografuoti ir daryti tai planšetėje arba ant popieriaus nuskenuoto. Mačiau labai tokių gražių darbelių, padarytų su išplėštais knygų puslapiais. Tai buvo labai senos knygos ir turbūt bevertės knygos. Buvo negaila, bet ant jų galima piešti ir žinau ne vieną menininkę, kuri tai daro. Aš galiu užbraukyti, kaip jau rodžiau toj knygutėje ar ne, visą tekstą, paliekant tik tai man į akį kritusius žodžius. Arba galiu juos tiesiog pieštuku pabraukti, apsivesti arba pasimti lapelį popieriaus ir tuos žodžius išsirašyti. Aš mėgstu daryti taip. Aš prisidarau daug tų lapelių. Perplėšiu dar juos per pusę. Ir tiesiog išsirašysiu ant tų gabalėlių popieriaus tuos žodžius. Ir po to man taip kažkaip tai lengviau dėliojasi, kai aš juos matau atskirai kiekvieną. Tai va, einu per tekstą ir žiūrėsiu, koks žodis patrauks mano akį, tą ir išsirašysiu. Padarysiu tai pagreitintai, taupydama jūsų laiką. Dabar pakeisiu, kur reikia laiką,
galūnės, linksnius. Pridėsiu jungtukų, jeigu reikia. Štai gavosi toks tekstukas. Galima kažką dar keisti širdimi, galima keisti žavesiu. Galima palikti tiesiog štai taip. Štai toks gavosi pirmas bandymas. Paskalos ir svajonės drumšė ramybę. Meilė lošia iš moralinių skrupulų, valdo žaidimą. Ir čia tas sodininko kalendorius, kurį minėjau. Pasėmiau tą kalendorių, tiesiog atsidariau patį pirmą puslapį, sausio pirmą. Kitam kalendoriaus puslapį visada yra kažkoks tekstukas, tai čia jis vadinasi darbai sode ir namuose. Ir išsirinkau žodžius viduržėmyje, čia naktimis, per daug sniego, trūkinėja, balti kamienai, skeletinės, čia buvo apie skeletinės šakas. Bet pasirinkau tik žodį skeletinis. Vakarais skaitome, užkemšame orlaidės. Tai gaunasi visiškai smagus tekstas, kurį galima pavadinti viduržėmis arba šalą. Ir tada sakyti, kad naktimis trūkinėja. Galima sakyti pošką. Galima žodį pakeisti į kažkokį sinonimą ar panašų žodį, neiškreipiant prasmės, nes jeigu norite parašyti haiku stiliaus eilėraštuką, tai tam yra tam tikros taisyklės, skiemenų skaičius, tai galima tuos žodžius pakeisti, jeigu netinka. Tai va, štai ir viskas, paprastas procesas, bet iš tikrųjų pagauna ir siūlau šį savaitgalį išbandyti. Ir iki kitos savaitės.